Žemės mokesčiui sumokėti iki lapkričio 15 dienos gyventojai turi dar kiek daugiau nei savaitę. Už 2017 mokestis jau suformuotas ir žemės savininkai turėjo gauti laiškus ar kitokius priminimus apie prievolę sumokėti. Privačios žemės savininkams valstybinė mokesčių inspekcija apskaičiavo už 2017 metus žemės mokestį ir pateikė žemės mokesčio deklaracijas elektroninio deklaravimo sistemoje. Tiems žemės savininkams, kurie nėra elektroninių paslaugų vartotojai, žemės mokesčio deklaracijos yra išsiųstos klasikiniu paštu. Žemės valdytojai mokestį šį metą turi sumokėti iki lapkričio 15 dienos. Na, šiemet baigėsi pereinamasis 5 metų laikotarpis, todėl žemės mokestis yra apskaičiuotas jau nuo visos žemės sklypo vidutinės rinkos vertės. Nors pereinamojų laikotarpių taikytų žemės mokesčių lengvatų nebeliko, tačiau savivaldybių tarybos savo sprendimais gali patvirtinti naujas lengvatas arba palikti galioti senas lengvatas. Žemės mokestis apskaičiuojamas pagal registrų centrų pateikiamas žemės sklypų vertes. Tad deklaracijos pastabose turėtų būti nurodyta, kur kreiptis kilus neaiškumams dėl suformuotos sumos. Pasitikslinti mokestį taip pat galima telefono numeriu 1882. Antrąjį šių metų pusmetį žemės savininkais tapę asmenys šio mokesčio mokėti kol kas neturės. Nauji žemės savininkai, jeigu tą žemę įsigijo pirmą pusmetį, tai žemės mokestis jiems yra apskaičiuojamas ir jie turėtų sumokėti į bendrą tvarką, tai yra iki lapkričio 15 dienos. Jei nauji savininkai žemę įsigijo po šių metų Liepos 1 dienos, tada žemės mokestis jiems nėra skaičiuojamas, o jis yra pradedamas skaičiuoti ir jį reikia sumokėti nuo sekančių metų. Šiais metais žemės mokestį turi sumokėti apie 688 tūkstančiai Lietuvos Respublikos gyventojų ir yra paskaičiuota, kad jie sumokės apie 31,5 milijoną eurų žemės mokesčių. Panevėžio apskrities valstybinės mokesčių inspekcijos duomenimis Panevėžio apskrityje yra apie 88 tūkstančiai žemės mokesčio mokėtojų, tai yra gyventojų ir įmonių. Tačiau dėl savivaldybių tarybų priimtų lengvatų žemės mokestį šiais metais mokės 63 tūkstančiai įmonių ir gyventojų. Jie turėtų sumokėti apie 3 milijonus eurų žemės mokesčio. Anot Dariaus Kučinsko, žemės mokestį galima sumokėti banko pavedimu, mokesčius priimančiose įstaigose, parduotuvėse ar kioskose esančiais terminalais. Gyventojai raginami mokestį susimokėti laiku, nes priešingu atveju bus automatiškai skaičiuojami delspinigiai, kurie šiuo metu 0,03 procento už kiekvieną pradelstą dieną.